varžybos buvo įtemptos, bet manau, čia labiau mūsų nuopelnas, nes kaip mes iniciatyvą įgydavom gerą skirtumą, tai paskui mes jį lengvai išbarstydavom, atiduodavom iniciatyvą ir vėl reikėdavo kaip ir nuo nulio viską pradėti. Ir antroji pusėje turėjom labai blogą pataikymą, manau. Babrausko 3.81 ir Olisevičiaus 7.2 nėra jų rezultatas, manau. Daug ir metimų, kurie iš atrodytų patogių padėčių neįkrenta. Ar tai ir psichologinės problemos? Ekipa kaip ir sunkia atkarpa pasirojo metų sezono turėjo LKL pirmenybėse. Manau, kad šiek tiek gal nuovargis pasireiškia. Gal ir kažkiek psichologijos yra, nes rezultatas mažėja, reikia būtinai mes. Žaidėjas meta laisvas, neįmeta, vėl laisvas, vėl neįmeta. Aišku, viskas susideda į vieną vietą. O jeigu šviesių, gerų pusių ieškot, kas šiandien buvo tie geriausi niuansai rungtynių? Manau, buvo ir gerų dalykų, buvo geras derinių išpildymas, tik tai užbaigimo, kaip sakau, to nėra. Ir buvo gynyboje gerų momentų. Kaip ir blogų buvo, taip ir gerų.